Balikės speisas. Toks katamaranas. Didžiulė kajut kompanija. Nusileidžiantis vartai. Virtuvėlė. Spintelės papildomas. Šaldytuvas. Kajutės. Dešiniam borte. Kajutės. Galinė kajutė. Analogiškai ir kitoj pusėje. Viskas vienoj pusėje kajutė ir kitoj pusėje kajutė. Nedidelis, bet labai ergonomiškas katamaranas. Dar yra ant viršaus flajukas. Sudeginimuose. Škiperio vieta. Ir priekinis deniukas. Vietos tikrai daug ir sočiai visiems. Taigi praplaukėm savaitėlę laiko su Kespeisu Bali ir galiu trupučiuką papasakoti apie tą katamaraną, apie tą laivą. Kas yra gerai pas jį, kas yra nelabai gerai. Tai bendrai paėmus, tai yra tikrai puikus laivas už tą kainą, komforto prasme. 4 porom, tai čia idealus laivas, jeigu nori katamaranų ir nenori labai stipriai permokėti už burlaivį, tai čia tikrai visos 4 kajutės yra pilnavertės. Visos yra labai patogios, geras apšvietimas, spintelių užtenka. Yra stalčiai lagaminams susidėti, labai gerai įrengti tualetai ir dušai, nors ir nedideli, bet tikrai užtenka vietos nusiprausti ir į dušą nueiti. Tai kas liečia komfortą žmonėm kajutėje, tai iš 5 balų sistemoje duočiau, arba, 10 balų sistemoje duočiau 10 balų tikriausiai. Dar yra patogumas tas, kad yra papildomi dideli gan priekį forpiukėliai tokie. Vienoj pusėje ir kitoj. Kas galima ir šiukšlę susidėti, ir fenderių susidėti, yra patogu.
Priekite zona irgi patogi, čia gali 4 žmonės atsigulti, čia gali kavą gerti. Tai yra gerai. Inkaro vieta yra patogi gan. Grandinė nesusimeta į krūvą, valdyti gerai. Grandinės šitam buvo daug, 80 metrų, tai tikrai galima išsimesti daug inkaro. Tai kas liečia ergonomiką, denio, sakyčiau, labai gera ergonomika, labai patogu. Galinės duris užsidaro, atsidaro. Tikrai žmonėms sočiai vietos, sočiai, kaip tokio dydžio laivui, tai nieko geriau nerasi. Čia viršų irgi labai patogu, 4 gali atsigulti, čia atsisėsti ir sėdėti ir gulėti, super. Išpildymas ergonomiškai, tai tikrai labai patogus. Patogus korpusas, viskas labai yra laipteliai patogus ir čia ir ten nulip laipteliai. Niekur tokių nėra kliuvinių, kad ten kažkur daužytumės, kliūtum ten ar į galvą. Vantai irgi taip normaliam atstume sudėlioti. Nereikia vaikščioti per liukus. Sakyčiau, viskas labai gerai išpildyta. Kas liečia komfortą, 4 porom, tai labai gerai. Kas toliau? Virtuvė. Virtuvė irgi labai patogi yra. Stalčiukai labai geri, labai gražiai atsidaro, užsidaro, viskas plaukia, nieks neišlenda. Orkaitė, viryklė, langas atsidaro, prapučia, nekaršta, apšvietimo daug. Vakare lemputės galima užsidegti, kad nedegint lempų. Muzika, audio skamba gerai, spintelių pilna, sočiai tų spintelių. Daugiau nereikia užkrauti, čia papajolais visur viską, čia spintelės. Šaldytuvas ypatingai geras, ane? Šaldytuvas labai geras, daug telpa, normalus. Ir kamera, ir šaldiklis. Visai savaitę užsikrovim, nespėjom visko suvalgyti dar. Vietos daugiau negu reikia. Susidėti vandeniu galbūt mažoka vietos, bet čia yra vienas ir ten vienas. Tai, šiaip galima susidėti, bet kaip toks katamaranas, kem vienos pėdos, tai sakykim sočiai. Taip, kas tenai dušai. Dušai. Tai va, parodysiu dušai. Iš tikrųjų išpildyti labai puikiai. Labai gerai. Dušiukas yra padarytas funkcijas dvi. Ir tokia. Elektroninis yra valdymas tualeto nuplovimo. Nelabai patogus, sakyčiau. Per daug vandens naudoja, bet labai patogus, žmonėm nieko nereikia aiškinti, tiesiog čia vienas nusiurbimas, čia 2 nusiurbimai eina, bet daug vandens naudoja. Bet šiaip erdvės nusiprausti, čia šitas išsitraukia, gali pritaisyti va čia, turėti dušelį, apšvietimas geras, spintelės geros, netgi yra toks dalykas kaip tualetinio popierio apsauga, kaip maudaisi, kad nesušlapinti. Kabliuko, aišku, trūksta. Čia pats užsikabinau kabliuką, nežinau, kad jachtose gailėjo tų kabliukų. Tai norisi pasikabinti ant kažką, tai ant tų kabliukų. Tai va. Tai jeigu į Balį važiuosit, nusipirkit, tokie lipučkos yra, jie kainuoja 2 eurus. Galit prisikabinti, tai turėsit ką visokių. Aišku, čia tipinis Balio problemėlė yra tame, kad tos durys gali susikabinti jos. Reiškia, šitos gerai ant magnetėlių laikosi, nesidaužo. Kajutė irgi spintelėse. Nefilmuosiu čia dabar visko, nes betvarkė kajutė. Spintelių pilna, ventiliatoriukas yra. Iliuminatoriai nėra labai dideli, bet negi kajutėj
gyveni, ne kajutė gyveni, orų užtenka. Laiptelį patogus, yra vajungiklis, atskiras apšvietimas irgi žmonėm labai patogu. Gal trupučiuką aštrokį laiptelį galima susižeist, su šlapėjom kojom lipant galima paslyst susižeist, tai reikia atsargiai laipyti. Šturmaninė yra patogi. Aišku, labai gaila, kad nėra išvesta autopiloto kartojimo, tai viską reikia lipti viršų daryti. Iš čia nieko negali valdyti, tik stebėti. Taip. Dingis, tuzikas, tenderis. Nuleidimas toks nelabai patogus. Šita rampa tokia. Čia reikia atsekti, ten patempti, ten per gervę, ten žodžiu sistemėlė tokia nėra labai patogi, bet, kaip įpranti, viskas gerai, bet reikia įprasti. Kaip įpranti, tai da gerai, bet šiaip tai, galėjo ir kažką paprasčiau sugalvoti. Gudriau. Dušelis labai geras, įsitraukė. Kranelis, šiltas, karštas vanduo, viskas puikiai veikia. Taip, bendrai taip. Tai vat, varikliai labai geri, ekonomiški, mažai kuro naudoja. Tai išjungsiu. Varikliai labai geri, ekonomiški, mažai kuro naudoja. Toks trauka gera, iš vietos apsisukti, manevruoti su varikliais vienas malonumas. Labai jautrus, labai gerai, praktiškai ir vairo nereikia. Ir vairą gerai klauso, palyginus hidraulinis vairas, jeigu ant autopiloto pastatai, tai vairą gali sukiot kiek nori, jisai nereaguoja. Šitos rankenos bjaurokos trupučiuką, tą neutralią padėtį surasti, taip gan įprasti reikia, kartais nepataikai į neutralią. Čarploteris, yra koks yra, bet yra USB, tai galima krautis device'ą. Čia mano šitie laikikliai, telefonai, ploteriai. Kas viena gervė tik tai yra, elektrinė. Viena gervė, nors ačiū, kad už tą vieną yra. Tai užsitraukti grotą yra reikalų. Stakselį susivinioti irgi yra reikalų, bet ir čia viena gervė dirba ant visko, ant valtį pasikelt, stakselį susivinioti ir grotą pasikelt. Tai žodžiu, prieisiu dabar prie tokių gal nelabai, sakykime, silpnųjų vietų šito laivo. Papasakosiu stipriausios, silpniausios yra vietos tai, kad burius jisai nelabai ką važiuoja, jisai toks nebūrinis toks, 50% burių reikia duoti, pusę 50% variklio, jeigu ir visą grotą įsikelia, vis tiek jisai nelabai ką ten važiuoja, sunkiai plaukia, ir su stakseliu, ir su grotu sunkiai plaukia. Tai 6 mazgus išvystyti, tai jau jam iššūkis. Ten prie 15-20 vėjo, tai jau vos tena. Net ir grotą nusileisti yra pririštas papildomas virvė, kad atitem grotą atgal, nes groto falą paleidus, grotas nekrenta, stringa jisai tenai. Groto šotas irgi taip, neblogai, bet yra 2 šotai, į vieną pusę ir į kitą pusę. Rifai yra 3, pakankamai neblogai su rifais, rifai gerai rifuoja. Standžiai tempia būrė, viskas gerai. Stakselis, vienintelis privalumas, kad stakselį greit paleisti, yra automatinis, tai va čia yra pliusas, sakyčiau. Pliusas reiškia venduoti, tai tikrai jokių problemų su juo nėra. Bet variklis labai mažai naudoja kuro, tai mes per savaitę
išdeginom, aišku, mes ne tiek daug plaukiam, per savaitę mes išdeginom 130-140 litrų dizelio. Kroatijai nebrangus dizelis, tai 200 eurų nesigavo mums visą savaitę motoravimo, tai nėra problemų. Sakysim, jeigu kas nori tik tai buriuot, tai čia ne tas laivas, bet jeigu kam patinka turėti daug komforto, daug vietos, pavalgyti, pasėdėti, lengva prisišvartuoti su tuo laivu visur, nes jisai labai paklusnus, su varikliais labai greit sukiojasi, labai manevringas, labai greit reaguoja į sraigtus. Tai jo, tai čia tas laivas. Na, trupučiuką, aišku, ir paburiuot galima pilnais palaikingais kursais. Du bakai yra, dar minusas yra mažai vandens. Mažai vandens, tik tai 2 bakai po 3,50, tai reikia taupyti vandenį iš tikrųjų, nes vanduo greitai bėga. Čia vandens gėlintojo watermakerio nėra jame. Tai tenka stotis, ieškoti vandens, kas nėra šitoje akvatorijoje, labai lengva ir paprasta. Vienoje vietoje sustojom vandenuko, tai 60 euriukų paprašė už tai, kad užsipilėt vandenio. Kitoje vietoje 10 sumokėjom, trečioje vietoje 17 eurų sumokėjom, taip, ir ne visur turi, ir nelabai nori duoto vandens. Paklausiu, vandens, nenorit nakvot, tai maždaug neturim tada vandens. O Kroatijai marinos labai brangios, tai Splite sustojom. Paprašėm parkingo 2 valandom. Tai sako, pas mus net tokios opcijos nėra. Sako, imkit visai parai. Tai visai parai mūsų mažiukui katamaraniukui 450 eurų. 450 eurų. Parkingas vienai nakčiai, tai kroatai visiškai kosminės kainos, kažkokios visiškai nesveikos. Tai visą laiką stojom tik ant inkaro. Tai 0 eurų išleidom parkingui. Bet visur radom geras vietas, labai, vienoje vietoje tik tai trupučiuką vėjas buvo, inkaras blogai laikė, bet prisirišom labai tvarkingai prie kranto. Turėjom gerą tūziką greitą, galingą, su 8 arklių Hondos variklis, kas labai gerai kūrėsi, vedėsi. Greitas, dviesiai į glisą galima išeiti su juo. Jisai turėjo aliumininį dugną, kas yra labai faina, tai nebaisu kažkur į akmenis dugno prakiurdyti. Tai tuzikėlis tikrai labai respektas. Mus gelbėjo ir vežiojo, ir eksplorinom palei krantus, važinėjome su juo, tikrai daug pravažiavom su ta guminė valtim, nes pakankamai tikrai pasisekė su ta guminė valtim. Tai va, tokia trumpa apžvalga. Jeigu bus kažkokių klausimų, informacijos, kreipkitės, pasakysiu.